Labas, noriu pristatyti jums kivius, kuriuos galima užsiauginti Lietuvoje. Tai yra aktinidijos. Papasakosiu, kaipgi užaugo šitoks aktinidijų krūmas, kada yra jo uogos, kaip auginti. Na, susipažinkim. Tai pradėkim nuo to, kad aktinidijos Lietuvoje tokios, kokios gali būti auginamos, tai yra smailialapės ir margalapės. Margalapės aktinidijos yra šiek tiek kitokios negu šitos. Jų lapai turi tokias baltas vietas. Jų ir uogos yra šiek tiek mažėlesnės, jos prinoksta daugmaž liepą rugpjūtį ir kas yra blogiausia, jos prinokusios krenta, tai nuolat turite eiti ir tas uogas savo susirinkti. Bet labai dažnai girdžiu tokių patarimų, kad jeigu norite nedidelėme sklype augalo, kuris būtų ir vijoklis, ir tuo pačiu neštų naudos, tai jūs auginkite aktinidiją. Tai vat ir norit kreipdėmėsi, kad štai šita aktinidija, kuri yra smailė lapė, duoda beprotiškai daug derliaus, bet jinai yra tuo pačiu labai, labai galingas krūmas. Ir tuoj parodysiu, kodėl. Taip, bandau čia naisi įlysti į šitą aktinidijos krūmą ir parodyti, koks jis yra galingas. Smailė lapė aktinidija gali būti tokia didelė ir tokia galinga, kad tai, ką jūs mato čia, šita aktinidija čia augo kokius gerus 10 metų, tai yra tikrai dar ne viskas, ką jinai gali. Todėl, kad kiekvienais metais jinai yra labai nuoširdžiai genima. Tai yra sausio arba vasario daugmaž mėnesį. Kiekvienas naujas tų metų ūglis yra nugenimas daugmaž paliekant 6 pumpurus. Tiesą pasakius, tuo metu pumpurai dar būna nepribrinkę ir atrodo tokie kaip dobutės. Tai žodžiu, daugmaž 6 yra paliekami nuo naujų ūglių, visa kita yra pašalinama. Ir tas visa kita, tiesą pasakius, yra normalu, jeigu viena šaka užauga per matus 3 metrus, net ir daugiau gali, tai yra tikrai labai, labai daug. Maža to, daugmaž birželį liepą, kiekvienas tas ūglis, kuris užauga, tai mano tėtis čia praeina ir kiekvieno ūglio tiesiog nugnybė arba jeigu nepasiekia su sekatorium nukerpa viršūnėlę, kad dar pristabdytų augimą. Bet tokiu būdu čia mes turime kiekvieną rudenį labai daug aktinidijų. Parodysiu, kaip jas atrodo. Smailė lapės aktinidijos auga štai va tokiomis nedidelėmis kekėmis. Ir svarbu yra tai, kad jeigu mes ją tiesiog paimtumėm ir nuskintumėm, štai šitaip, mes sužeidžiam šiek tiek jos tos odos ir minkštimo. Ir dėl to rūgimo procesas gali prasidėti gerokai greičiau. Jeigu mes norime savo nusiskinti derlių, tai geriausia būtų tiesiog paimti ir tai padaryti su žirklėmis. Aktinidijos tikrai yra kaip kiviai ir tas akivaizdu matosi ir iš jų vidaus. Ir skonis yra labai, labai panašus į kivių. Be to, jie turi tiek daug vitamino C, daugiau negu kad juodieji serbentai arba kad kaip citrinos. Ir netgi dėl to sakoma, kad jie šiek tiek laisvina vidurys. Tai jeigu suvalgysite 5, tai tikrai jūs dienos norma vitamino C gavot, kas yra labai gerai rudenį. Na, bet jeigu suvalgėte 10 ar 20, tai jeigu susuks pilvo, tai jau nenustepkit. Taigi padauginti tikrai nereikia. Bet šiaip jūs galite iš jas ir susišaldyti, susitrinti į uogienes ir galite pasiruošti juos ir laikyti žiemai. Ir jeigu jūs turite tokio gigantiško dydžio krūmą, tai tikrai to derlios yra labai, labai daug. Berinkdama pagalvojau, kad ir atramas parodysiu, nes vis dėlto paprasti pagaliukai tokiam žvėriui tikrai netiks, tiesiog neišlaikys. Tai va štai čia, va, pažiūrėkite dar kiek aktinidijų. Matosi ir matosi va ten atrama. Ten yra metaliniai strypai, kurie yra dar sutvirtinti su mediniais tokiais kaip stulpais, nes iš tikrųjų labai galingas krūmas, kaip jūs matot. Ir tai nėra paprastas toksai mažytis, kaip sakytum, va pasisodinau raganę, kad atsiskirti terasą nuo kažkokios tai vėjos. Ne, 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 jeigu smailė lapė aktinidija, tai yra galingas žvėris.
Ir iš tikrųjų atramos yra labai svarbu ir jos turi būti labai stiprios. Galvodami apie atramas, jau tada, kai jūs sodinate, yra keletas svarbių dalykų, ką reikia žinoti. Tai kai jūs formuosite, aktinidės nėra tokios, kurios pačios savaime auga į viršų. Jos labiau auga horizontaliai. Dėl to labai apsimoka iš karto tas atramas formuoti horizontales. Tokias kaip špalerai. Tarkim, pirmas aukštas ir tenais į dešinę ir į kairę tada formuojamos šakos. Antras aukštas, trečias aukštas ir taip toliau. Tai kadangi aktinidė, ypač smailialapė, yra labai galinga, tai paskui pamatysit, kad sumedėja tas kamienas, jis tikrai storas yra. Ir jau vėliau bus sunku, ką jam bepakeisti. Dėl to yra labai gerai iš karto horizontaliai formuoti. Ir dėl to, jeigu jūs galvojate apie aktinidę kaip apie užtvarą, tarkim, nuo kaimyno, tai iš karto labai gerai galite palei sklypo ribą ją ir formuoti. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, kuris yra kertinis, kai renkatės aktinidės ir planuojate jas pasisodinti. Neužteks vieno krūmo, todėl kad yra vyriški ir yra moteriški. Jeigu jūs sodinatės margalapės aktinidijas, tai prie moteriško egzemplioriaus turi būti ir vyriškas. Arba prie kelių moteriškų vienas vyriškas, užtenka bent vieno ant kelių. Jeigu jūs sodinate smailę lapę aktinidiją arba kelias, tai lygiai taip pat turi būti ir vyriškas egzempliorius, taip pat smailę lapės aktinidijos. Žodžiu, nemiksuojam tarpusavį, nes žydėjimo laikas skiriasi. Prie margalapių margalapis, prie smailę lapių smailę lapis. O beje, kai tik tai pasodinsite, tai aišku, reikia laistyti, visi tą puikiausiai supranta, bet reikia ir saugoti nuo katinų. Todėl, kad katinai kažkodėl labai mėgsta aktinidijų šaknis. Nu, mėgsta jie ten pasiknysti, pagraužti, nežinau, ką turi tokio aktinidijos, bet taip tikrai yra. Mes patys, kadangi maikto čia šiltnami stovi, ir už to šiltnamio, kai kažkada ruošėme lysvės, mes pastebėjome, kad šita aktinidė šaknis yra nusivedusi netgi iki kitos šiltnamio pusės. Ir ten lysvėse mes radom aktinidijų šaknis tenais atkeliavusias. Įsivaizduojat, kokio tai yra galingumo krūmas. Taigi mes jas iš ten rovėm, tai mūsų katinas labai džiaugsmingai ten sugrauždavo visas tas šaknis. Ir tai yra ir priežastis, kodėl mes netekome kitų aktinidžių sodinukų, nes būtent katinai juos pragraužė. Taigi saugokit nuo katinų. Nu ką, toliau tai tikrai nesudėtinga, kaip suprato, svarbu pasodinti, o toliau tai tik tai valdyti, nes auga ir auga. Tai margalapių aktinidžių vaisi yra gerokai ankstyvesni. Na, o dabar spalio mėnesį mes valgome smailialapių aktinidijų šituos skanius vaisiukus ir valgysime juos, net kai lapai dar čia nukris. Dar jų čia tikrai bus. Ačiū, kad žiūrėjot šį video, parašykit komentaruose, ar esat apskritai aktinidijas ragavę, o galbūt irgi auginat. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki.